Gerą dieną jaunimas, kaip ten jūsų kripto krepšeliai laikosi? Šiandien apžvelgsim fake news, kurios išjudino rinką, Bitcoin ETF reikalus ir sužinosim, kodėl nebus 21 milijono bitkoinų. 3, 4, važiuojam! Tai pradžioje apžvelkim, kokį čia pasiaiškinimą pateikė patys Cointelegraph. Jie atliko vidinį tyrimą, kad išsiaiškintų, kokiu būdu nepatvirtinta naujiena apie ETF buvo paleista jų Twitter'yje. Jie rašo, esame nepaprastai dėkingi už paramą ir pasitikėjimą mūsų leidiniu per pastaruosius 10 metų. Stengiamės pateikti labiausiai apgalvotas, įdomiausias ir reikšmingiausias naujienas, turinčias įtakos kriptovaliutų erdvėj. O taip, dabar tikrai pamatėm, kokią įtaką turi jų naujienos. Toliau jie vartosi, kad kažkas iš komandos bei iš ankstinio redakcijos pritarimo paskelbė X žinutę, kurioje teigiama, kad SEC patvirtino BlackRock'o Spot Bitcoin ETF'ą. Tai buvo netiesa, dezinformacijos rezultatas. Naujienų užuomina kilo iš nepatvirtinto screenshot'o, kurį paskelbė X naudotojas, teigęs, kad ji yra iš Bloomberg terminalo. Toliau jie sako, Cointelegraph neišleido straipsnio su šia neteisinga informacija, tačiau labai apgailestauja dėl posto X'e ir jo sukelto poveikio. Atlikus vidinį tyrimą, paaiškėjo, kad nebuvo laikomasi jų standartinės naujienų skelbimo socialinėje žiniasklaidoje procedūros, pagal kurią prieš skelbiant naujienas socialinėje žiniasklaidoje reikalaujama patikrinti šaltinius. Dar jie pateikė savo Telegram grupės susirašinėjimą, kur pagal laiko žymas matosi visa istorija. Kažkuris pasidalino informaciją iš dabar jau ištrinto Telegram naudotojo, kad ETF yra patvirtintas ir nieko nelaukęs pasidalino ją X'e. Tiek ir tereikėjo, kaip ten sako, kakutis atsitrenkė į ventiliatorių ir kriptorinkai prasidėjo senai matytas balaganas. Kiti naujienų kanalai pasigavę šitą fake news taip pat trimitavo apie pirmąjį ETF patvirtinimą. Bitcoin per kelias minutės pakilo apie 3000 dolerių. Pasirodė pranešimai, kad ir biržos pastrigo, per trumpą laiką buvo likvidacijų į abi pusės, kurių vertė apie 105 milijonai dolerių. Va kokia kaina gavosi iš trumpos nepatikrintos žinutės X'e. Greitai pasirodė pranešimai, kad niekas neranda jokio oficialaus patvirtinimo. Ir BTC žaibiškai pasiekęs 30 tūkstančių dolerių ribą pradėjo leisti žemyn. Cointelegraph atsiprašo ir žada ateityje užtikrinti, kad nenutiktų panašus atvejis. Yra pasiryžę mokytis iš savo klaidų ir pažada laikytis aukščiausių žurnalistikos standartų. Aha, galit jau nebevargti, nes SEC paskelbė, kad turi juos ant taikinio dėl rinkos manipuliavimo, o iš jų baudos tai tikrai nevaikiškos už tokius dalykus. Toliau X'e Jacobas dalinasi skaičiukais, kuriuose matosi, kad kažkas idealiu laiku atidarė treidą su 50 tūkstančių dolerių ir 50 x'ų. Kelių minučių uždarbis siekė 2,2 milijono dolerių. Kaip daugelis jokauja, kad čia buvo tas pats Cointelegraph naujokas žurnalistas. Dar Jacobas Scanfieldas savo X'e rašė, SEC dabar atmes visus Bitcoin ETF'us apskritai, po to, kai jiem buvo ryškiai priminta, kokia velniškai kvaila yra ši pramonė. Akivaizdu, Canfieldas nesidalino jokiomis jam prieinamomis SEC vidinių darbuotojų paslaptimis, jis tiesiog išsakė savo nuomonę. Tačiau jis bendruomenėje turi neklystančią ir atsakingesnio eksperto reputaciją nei Cointelegraph žurnalistai, kuriuos suklaidinti ir nudegę traderiai gali paduoti į teismą. Įdomus faktas, kad Jacobas yra armijos veteranas, 6 metus praleidęs kontražvalgyboje ir kriptografijoje. Yra aktyvus verslininkas ir per pastaruosius 8 metus įkūrė berods 7 įmonės, kurios per pirmosius metus tapo pelningos. Pirmą kartą jis pradėjo mokytis prekiauti vertybinių popierių rinkoje dar 1999 metais, kai jam buvo 16 metų, po to, kai močiutė jam davė 1000 JAV dolerių. Per tą laiką jis nuo Forex nuėjo iki kriptovaliutų. Toliau apie Bitcoin kainos spyglį pasisako ir BlackRock CEO Larry Fink'as. Jis sako, manau, kad tai geras pavyzdys, kad susidomėjimas kriptovaliutomis yra labai didelis. Iš klientų visame pasaulyje girdime apie kriptovaliutų poreikį. Dar prideda, kad tas kainos šuolis rodo, kiek daug yra norinčių skristi į kokybę, atsižvelgiant į visas problemas susijusias su Izraelio karu ir pasauliniu terorizmu. O Misteris Morka rodo grafiką sakydamas, kad tas fake news šuolis buvo kaip tik
Tas, ko ir reikėjo, kad BTC kaina pakiltų virš 200 dienų, 21 savaitės ir trumpalaikių hodlerių linijų. Dar turim šviežų Keitės Wood komentarą, kuriame jis sako, kad SEC jau bendradarbiauja su jais dėl Bitcoin ETF paraiškos. Tai rodo SEC elgesio pokyčius. Bitcoin ETF tikrai atsiras ir vienu metu bus patvirtinti keli ETF-ai. Na, puikia žinios, nes visai dar nesenai kalbėjo, kad didžiausias stabdis patvirtinimo procese yra būtent Garis Gensleris. Sekantis Antonis Karamučio postas, kuriame jis rašo, kad ETF bus didžiulis įvykis, nes iš esmės jis pašalina reguliavimo riziką ir išsprendžia prieigos klausimą. Tai yra daugybė tradicinių investuotojų vis dar sunku įsigyti bitkoinų. Galiausiai pirmą kartą Wall Street'as pradės pardavinėti bitkoin savo klientams ir primena, kad BTC turi ribotą pasiūlą. O žiūrint į sekančius ETF paraiškų deadline'us, tai artimiausias yra Keitės Wood, kuris nusimato lapkričio 11 dieną. Likusios kompanijos, tarp kurių BlackRock, VanEck, Fidelity ir kiti, deadline'ai sueina sausio 15 dieną. Dar visai nesenai kripto bendruomenė džiaugiasi po atrodo ką tik užpildytos BlackRock ETF paraiškos, o jau du deadline'ai praėjo. Greitai bėga laikas, kai naujiena ant naujienos lipa. Pabaigai turim rubriką Ar žinojote kad? Daugtaškis. Taigi, ar žinojote, kad 21 milijonas bitkoinų yra suapvalintas skaičius? Jų iš viso bus šiek tiek mažiau. Ir pamenu, kad apie tai skaičiau, bet tikslus numatomas BTC skaičius mano atmintyje išsitrynė. Turbūt dėl kasdieninių kripto naujienų savartino galvoje. Kažkiek jų trūks iki 21 milijono, tik va net gaminu, keliolikos ar kelių šimtų. Beieškodamas info tą temą, užklydau ant bitkoino kodo, kuriame Satošis rašo, kad ši konstanta nėra bendra pinigų pasiūla. 21 milijonas yra maksimaliai įmanomas skaičius. Kadangi čia labai daug matematikos ir laiko matavimo vienetų, tai apvalus skaičius su 6 nuliais sunkiai įmanomas. Dar ieškau informacijos, kodėl būtent pasirinktas skaičius 21. Internete plinta visokių spėlionių, nuo tokių, kad Satošius loždavo blackjack, iki mėgiamojo sporto, kuriame reikia surinkti 21 tašką. Nors pats Satošius 2011 m. sausio mėnesį parodo, kad čia visi galai sueina į matematinius skaičiavimus. Halvingai suprogramuoti taip, kad įvyktų kas 210 tūkstančių blokų. Mes skaičiuojam, kad blokai štampuojami kas 10 minučių. Bet Satošio formuliai matom, kad per valandą būna iškasti 5,99 bloko. Taip pat jis suskaičiavo, kad halvingas vyks ne lygiai po 4 metų, o po 3,99. Reikia nepamiršti ir keliamųjų metų. O ilgoj distancijai tie 99 po kablelio ir padarys, kad lygiai 21 milijono bitkoinų nepamatysim. Nors ir šiaip nepamatysim, nes paskutiniai iškasti trupinukai bus tik 2140 metais. Dar Satošis rašo, kad svarstė bendrą bitkoinų kiekį padaryti 42 milijonus, bet šis skaičius pasirodė jam per didelis. Jis sako, kad jei piniginėje mėtosi koks 100 tūkstančių koinų, tai nesijaučia jų deficitas, nes smegenys geriau dirba su skaičiais iki 1000. Tikrai nedrįščiau paprieštarauti. O paskutinį šiandienai turim pačią Satošio piniginę, kurioje su Genesis bloku buvo iškasta 50 BTC. Paskui žmonės į šią piniginę dar prisiuntė kažkiek bitkoinų, turbūt norėdami atsidėkoti. Bet pagrindinės kriptovaliutos kūrėjai nerūpitai ir visos monetos čia guli nejudinamos. Dažnai girdimas faktas, kad Satošiui priklauso 1 milijonas bitkoinų. Pasirodo yra tik gandas, kuris kažkadaise pasikūrė Bitcoin Talk forume. Nes Satošis nekasė vienas, o nuo pat pradžių įtraukė bendruomenę į miningą. Įrodymų yra Twitter'e, kur ankstyvieji kasėjai kėlė postus tą temą. Tai va jaunimas. Atrodo, kad kuo toliau, tuo sunkiau bus gauti BTC trupinukų. Kol dar meškų rinka, tai atrodo visai geras metas prikaupti kažkiek papildomų Satošių. Laukiam dar didesnio kritimo, juodosios gulbės, karo ar dar vėl nežino ko, kad nusipirkti pigiau. Bet ar nebus kaip visad, priešingai. Nes visi vieningai trimituoja, kad ETF patvirtinimas ateina neišvengiamai. Net SEC pradėjo bendradarbiauti su paraiškų teikėjais, ne taip kaip anksčiau. Šveisdavo popieris nuo stalo, nieko nepaaiškinę. Bus įdomu stebėti reakciją po tikro ETF patvirtinimo. Turbūt nekils kaina iš karto. Visi kelias minutės tikrinsis, ar čia ne fake news. Cointelegraph dėka. Tai jeigu Bitcoin naujienų laidelė patiko, nepagailėkit laiko. Mano sakiniai šiandienai baigėsi. Iki kito karto ir bye bye.